Geras vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Mes esame Prienų žaidimų ir sporto centre. Čia visai netrukus įvyks BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp du taškus į šeimininkų krepšį 8-2. Lukašovas, Dimša, reikia pataikyti tokius metimus, neturi kur dėtis, jeigu nori švęsti pergalę. Tai normalu, kad reikia uždaryti baudos aikštelę, o čia žiūrėkime momentas, apie kurį kalbėjo. Žukauskas, koks jo dėjimas iš viršaus. Bet į savo auklėtinėms būtent šis charizmatiškas strategas. Na ir šis charizmatiškas strategas. Opa! 3-1. Dimša buvo suplanavęs mesti iš karto. Jau dabar uteniškiai vieną pavarą greičiau rungtyniauja už Birštono Vytautą, švietėjusis varžovų gretas. Po klaidų uteniškiai gali greitai bėgti ir gali rinkti lengvus pigius taškus. Jūs dar nepelnė taškų iš baudos aikštelės. Štai, kur yra paradoksas šiame mače. Žukauskas dar sykį kyla šiose rungtynėse. Žydrūno Urbono Juve gali sužaisti geras atkarpas, tačiau po to seka ir prastos. O čia dabar ištampyta Juventus gynyba. Su kamuoliu šeimininkai, 5 sekundės iki atakos pabaigos, Žukauskas vėl kerta į baudos aikštelę ir jis bene vienintelis, kuris gali taip terorizuoti sekundės į varžovų teritoriją, tą pavyksta padaryti. Pavyko padaryti, Maceina iki galo, nepersistengia Gediminas, greitas puolimas, Tomas. Dabar jau pelnės 14 taškų, na, o Juventus ekipa į priekį, kol kas veda Laurynas Samėnas, surinkęs 11 gynybą, iš karto du laisvi uteniškiai, Dimša. Blokuoja varžovo metimą. Ir Laronas Dendi pataiko. Žukauskas išvestas metimu. Tačiau iki atakos pabaigos dar 10 sekundžių. Lukašovas su įkirtimu. Tai turi šansą. Vienas prieš vieną. Vienas prieš vieną. Laužia Ailandas. Lukašovas bando atstovėti gynyboje, tad tritaškis taip nebesirėmė. Ir bando dažniau laužti iš artimojo nuotolio. Toks yra Urbano planas. Tie perdavimai Kupšui, kuomet jis buvo aikštėje, buvo labai greitai nuskaitomi. O koncentracija gynyboje prarado kamuolį polime, gulėdamas jį perėmė. Pražanga ir kamuolys krepšyje. Džanta Flowersas prasižengia. 5 sekundės. Žais vienas, Ailandas. Spėja tik numetimą. Ir viskas baigėsi rezultatyvių perdavimų ir dviem. O čia Arlandas perima kamuolį ir deda paskutinius, galutinius rungtynių rezultatas ir yra toks. 98-85. Šiandien Vytauto ekipa pataikė net 16 tritaškių metimų, tai yra šios komandos sezono rekordas.